Sveiki, šiandien aš iš Ukrainos, mais Ukrainai. Norėčiau atsiprašyti, galbūt pasakyti tai, kad tikrai nespėjau padaryti reportažų, tai šiandien padarysiu visus reportažus. 493, 424, 95 dieną apžvelgsim. Greituoju būdu, sakykime, kokias pasiekta ir 96 gal šiek tiek detaliau, nes iš jos daug kas matysis. Aišku, ir tam tikrose dienose matysis, ką ukrainiečiai nuveikė. Aišku, toliau norėčiau padėkoti visiems, kas prisijungėt prie kanalo, kas paspaudėt like, tai yra labai naudinga, nes kuo daugiau like, tuo daugiau mano kanalas dedamas į rekomenduojamų kanalų sąrašą, tarp rekomenduojamų, reiškia, daugiau žmonių pamato, daugiau vatnykų lieka nuliūdę, kaip sakoma, ir jie tegul graužia morką. Čia jumoro forma, bet jiems taip reikia. Aišku, dėkui taip pat, kas prisijungėt prie Contribee platformos, matau, kad ten prisijunginėt po biškį. Tai kaip ir sakiau, kai kuriuos išskirtinius reportažiukus dėsiu ten. Čia dienos apžvalgas, o ten bus kažkas išskirtinio. Tai ką, pradėkime 493 dieną. Atėjo informacija iš okupuotų rajonų, tai yra iš pietinių daugiau rajonų, tai kad dagestaniečiai dezertiravo iš mūšio lauko, tai yra apie 50 dagestaniečių, kurie atsitraukdami dar sugadino savo įrangą, ginkluotę, transportą, kaip sakoma, paliko neveikinti. Tai čia yra sveikinas dalykas, daugiau tokių atvejų, galbūt rašistai greičiau atsitrauks iš Ukrainos žemės. Chersoną apgyvendina kariškius tarp civilių, čia jau šitas buvo sakyta, tai kad apsaugoti nuo Ukrainos pajėgų smūgių, būtent artilerinių smūgių, raketinių smūgių, tai jie miksuoja gyventojus, tokiu būdu ukrainiečiai praranda galimybę smūgiuoti priešui į silpną vietą, į personalą, kada jis ilsisi. Nu, nieko, ateis laikas, kai galės kitose vietose smūgiuoti. Dabar reikia prisitaikyti prie tos situacijos ir jie turi judėti į priekį. Taip, Ukrainos oro pajėgos atliko 12 oro atakų į priešus telkimo rajonus. Vieną oro ataką į zenitinį priešo kompleksą. Reaktyvinės ugnies sistemos sunaikino vieną valdymo punktą, 6 sutelkimo rajonus, 3 ginklų sandėlius, 24 artilerijos padalinius ugnies pozicijose ir vieną rep. Visai neblogas rezultatas, taip, tos poros bendras rezultatas pas Kobzoną išėjo 530 okupantų, sunaikintas vienas tankas, 5 šarvuočiai, 305 artilerijos sistemos, 2 reaktyvinės ugnies sistemos, 26 žvalgybiniai dronai, 9 automobiliai ir vienas spec transporto priemonė. Tai visai standartinis, galima sakyti, rezultatas. Aišku, dabar daug kas aptarinėja tom dienom, sakykime, ir šiandien netgi aptarinėja Zalužnio pasisakymą, pasauliniai spaudai, sakykime, viešajam eteriui, kad jis negali taip vykdyti puolimo, tai yra šiuolaikinė koncepcija karo diktuoja tai, kad reikalinga aviacija norint vykdyti tokius puolimus, bet jie vis dėlto juda, daro. Aišku, generolas Milei visam tam reikalui pritarė ir kalbėjosi su kongresmenais, kurie tvirtina paramą būtent Ukrainai. Žiūrėsim, kuo visa tai baigsis, ar baigsis tik pažadais, ar kažkokiais realiais dalykais, aš apie tai biškį pašnekėsiu būtent dėl lėktuvų, ką jie dabar akcentuoja gale reportažo, antroji dalis, sakykime, aptarus šituos rezultatus, tai labai nesiplėsiu šitoj vietoje. Taip, 494 diena. Būtent buvo vėl apšaudyta naktinė Ukrainos padangė trimis kalibrų raketomis, 8 šahedais. Visi kalibrai šahedai buvo numušti. Tai yra gerai. 27 atlikti oro antskrydžiai, jau mažiau. Ir 81 reaktyvinės sistemos ataka. Čia šitas intensyvumas išlieka vis dėlto nemažas, sakykime, pagal rašistus, bet toks, koks yra, taip yra. Jau čia nieko kito nepakeisim. Ką reiškia 81 ataka? Tai yra ne 81 šaudmuo, o realiai apšaudyti 81 taikinys. Tai į taikinį gali eiti viena raketa, arba gali eiti kalnas raketų, sakykime, 20, 30 ir 60. Tai priklauso nuo to žmogaus, kuris duoda užduotį, pastatė, ką reikia atlikti.
Limano Bachmuto rinkos skriptis išlieka tos skriptis, kurios yra šiai dienai rašistams įdomas, kuriuose vykdo operacijas ir ten verda itin sunkus mūšiai. Limano krypti šauktiniai pakeitė zekus, jie siunčiami į priekį be gailėšio. Taip sakant, čimobikai tapo zeko pakaitalu, bet taip nesiseka kaip su zekais. Jie vis dėlto privalo atsitraukinėti, vėl daryti reorganizaciją ir vėl eiti puolimą. Tai šitoje vietoje sunkiai sekasi. Aišku, pati sunkiausia padėtis yra Bilohorovkos krypti. Tenai rašistai nori išstumti ukrainiečius pilnumoj ir taip neleisti jiems prasiveržti į Limaną, nes iš Bilohorovkos gerai atsidaro kelias į Limaną ir iš ten vykdyti galima toliau iš Limano Donecko kryptimi, kitom kryptimis būtent operacijas. Tai vat žiūrėsim, kuo visa tai baigsis. Ten tikrai mestas didelės Rusijos pajėgos ir dabar jie vykdo tikrai intensyvias kovas. Kaip sakant, kova vyksta dabar tarp dviejų štabų. Tai yra tarp Rusijos ir Ukrainos, kurį pergudraus, nes tas, kas pirmas išnaudos savo rezervus, galima sakyti, tas privarės kažkurias rytį atiduoti ir tokiu būdu atsitraukti. Tai va, žiūrėsim. Aišku, ukrainiečiai dar savo rezervų nelabai naudoja, kaip matom, nėra vakarietiškos technikos, nes rezervai yra smogimiai padaryti nauji daliniai, brigados sukurti vakarietiškos technikos pagrindu, jos tikrai dar nėra daug fronte. Tai reiškia, iš to galima daryti išvadą, kad būtent ukrainiečių pajėgos dar nenaudoja rezervų. Rusai jau naudoja, atsimenat, kad buvo išvesta KM-9 armija iš pietų, tai iš Chersono pusės, toliau buvo dar kažkas prijungta ir jau po biškį pradėjo naudoti. Va šitoje vietoje jau rašistai savo rezervus sekina. Taip, Ukrainos pajėgos po truputį juda į priekį Berdiansko ir Bachmuto krypti. Nu, čia nieko naujo. Antonovkos tilto rajone vyksta dideli mūšiai, pagrindė artilerijos dueliai. Ten puikiai tvarkosi artilerija, vykdodama kontr baterinės ugnies priemonės, tai yra naikinama priešo artilerija, atsakydama į priešo artilerinės ugnies šūvius. Taip pat ten veikia, kaip suprantama, SOP pajėgos, kurios tik atlaisina kažkokią teritoriją, iškart minuoja, stato signalines minas ir kai tik tenai suveikia signalines minas, iš karto yra apšaudoma artilerija, taip priešas tenai yra naikimas. Sakykime, vyksta intensyvus mūšiai, bet kol kas apie juos daug nėra informacijos. Taip, rašistai vykdo, kaip ir minėjau, kontrpuolimą Limano kryptie, taip pat prasiveržė į priekį Svatovo kryptie. O čia yra negerai, bet nu, kito kelio nėra. Tai jeigu dabar vat, jie prasiveržė ir ten mes rezervos, klausimas iš kur mes. Arba, sakau, čia dar situacija tokia yra. Aišku, ir ukrainiečiams ta Svatovo kryptis yra gera. Jeigu, kad ir šiandien prasiveržė, rytoj duoda Malkų, perima į kontrpuolimą ir gali būti, kad šita kryptis krenta, sakim, arba neatsitraukinėja, nes jeigu nėra rezervų, išlaikyti pozicijas bus tikrai rusams sunku, nes jie tikrai eina su dideliais nuostoliais į priekį. Taip, Bachmuto šiaurėje rašistai bando išlaikyti savo pajėgas, taip pat, kaip ir minėjau, dar Limano, sakykime, vat būtent ta pusė šiaurinė Bachmuto pusė, Limano link įmetė dar du pulkus desantinius paremti šitas kryptis. Žiūrėsim, kuo visi tai baigsis. Tai yra tie pulkai, kurie vykdo būtent puolimąsias šturmo operacijas. Pažiūrėsim. Aišku, ateina informacija iš žvalgybos, sakėjim, iš viešų šaltinių, kad rašistai neleidžia išvežti sužeistų karių į Rusiją, gydimas tik tai vietoje, tai yra labai gerai, moralė krenta karių, nes anksčiau būdavo sužeistas, išveža į Rusiją, dažniausiai jie jau negrįžta. Dabar jie čia gydomi, subintuojami ir atgal į mūšį. Kaip sakant, vienintelis, kas gali išvažiuoti gydytis į Rusiją, tai yra karininkai. Seržantyje ir kareiviai lieka gydytis šenai. Taip pat jau Berdianske stovi mobilus krematoriumai, kaip sakoma, prisiminę rašistai, nėra žmogaus, nėra bėdos, nėra kompensacijų. Tai vat šitoj vietoj Rusijoje tokia taisyklė, jeigu dingo be žinios, tai
kario šeima, giminės artimieji negauna jokios kompensacijos. Turi būti kūnas, tada priklauso kompensacija. Tai šitoje vietoje jie išsprendė paprastai, pastatė krematoriumus ir degina ten kūnus, nesukdami galvos. Dirba pilnu pajėgumu. Pelenus į jūrą ir dirbam toliau. Nu, arba kokį kanalą. Pagarbos jokios savo žuvusiems kariams. Ukrainos oro pajėgos atliko 10 oro atakų į priešo susitelkimo rajonus, 2 oro atakos atliktos prieš zenitinius priešo kompleksus ir 1 valdymo punktą. Reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 1 valdymo punktą, 4 susitelkimo rajonus, 1 sąstatą su šaudmenimis, 27 padalinius ugnies pozicijose, artilerijos padalinius, 2 REP sistemas, 1 priešlėktuvinė sistema. Viso likviduota 790 okupantų, 10 tankų, vau, čia jau geras rezultatas, 20 šarvuoto transporto priemonių, 26 artilerijos sistemos, 5 reaktyvinės ugnies sistemos, 12 žvalgybinių dronų, 202 automobiliai ir 3 spec paskirties transporto priemonės. Tankai šarvuočiai, kaip matom, likviduoti dėl to, kad jie perėjo kontrpuolimą ir būtent savo pajėgas pėstininkus rėmė greičiausiai šarvu. Tai va tokie rezultatai turim. Kuo daugiau tokių puolimų, aišku, greičiau išseks pajėgos, bet jos nesenka niekaip, kaip ir matom, artilerija kiek be daužo, jos vis nemažėja, nors kiekvieną dieną čia jau dabar vidurkis gaunas apie 30 vienetų per paskutinės 4 savaitės. Tai čia kažkas yra nerealaus ir nieks nežino, kiek kokios įrangos būtent dar sandėliuose turi rašistai. Taip, ką mes turim 495 dieną? Vėl 8 šahedai ir 2 sparnos raketos. Viskas sunaikinta, tikslų nepasiekta. Čia yra gerai. Dirba Ukrainos zenitinės pajėgos, tikrai puikiai susitvarko su šitą užduotimu. Vidurkis yra apie 81% sunaikinto oro taikinių. Tai yra labai gerai. Šaunu. Priešas atliko 56 oro atakas, vėl intensyvumas didėja ir 61 apšaudimas iš aktyvinių ugnies sistemų. Berhovkos rajone Ukrainos pajėgoms pavyko sukaustyti įmesus 2 desanto pulkus, tai yra labai gerai, geras rezultatas, reiškia, jau toliau reikės traukti rezervus, nes esi sustabdytas, perėti puolimą yra labai sudėtinga. Bachmuto krypti priešas bandė eiti priekį, Vagnerių principu negailint gyvybių, bet kaip matosi, ši taktika nepasiteisino. Ir tuoj greičiausiai pradės ieškoti rezervų, neaišku, iš kuriuos trausti, tai tas pats reikalinga būtent Berhovkos, sakykime, Limano kryptyje, tiek pačianai, tai va, žiūrėsim iš kur numės, Svatovo kryptis ar pietus, iš pietų jau nelabai ką yra nuiminėti, bet jeigu iš ten nuiminės, tai tada susidaro didelė problema, kad jie praras Chersono sritį. Svatovas irgi atsidaro kita puolimo kryptis, ten sudaro daug problemų tada rašistams būtent čia iš šiaurės pusės. Žiūrėsim, kas kaip pajudės. Čia galima pasvarstyti, bet nemanau, kad turi daug pasirinkimo. Nebent jie turi slaptus rezervus, kurių mes dar nežinom, tai yra operatyvinius, pritrauks iš Mariupolio pusės. Ukrainos oro pajėgos atliko 12 oro atakų į priešo susitelkimo rajonus, reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino 1 valdymo punktą, 1 susitelkimo rajoną, 27 artilerijos padalinius ugnies pozicijose, 2 priešlėktuvinės sistemas. Viso likviduota. 600 okupantų, 5 tankai, 11 šarvuoto transporto priemonių, 32 artilerijos sistemos, 16 žvalgybinių dronų, 1 sraigtasparnis, 18 automobilių. Tai va toks rezultatas buvo 495 dieną. Tai, sakykime, visai neblogai ukrainiečiai pasidarbavo, tankai irgi nyksta, šarvuočiai nyksta, bet jų kol kas mūšio lauke nesijaučia, kad pamažėtų. Kiek ko turi, nieks nežino. Tai tikrai niekas neatsakys. Tai yra tik preliminarūs skaičiai, aišku, ekonomika nėra visiškai žlugusi, kol kas pervesta į karo padėtį, tai kažką stato, tvarko, pervesdinė tobulina ir pateikia būtent į mūšio lauką. Taip, 496 diena. Ukrainos pajėgos tęsė puolimą Bachmuto, Berdiansko, Melitopolio kryptimis. Rusijos pajėgos puola agresyviai, nepavykus atsitraukė, persigrupuoja ir vėl siunčia į priekį. Matysime, kiek tai įtems, nes
jie net gynybos neužima, tiesiog atsitraukia, persigrupuoja ir vėl įmušia. Tai šitoje vietoje jie labai gerai turėtų sekinti, jeigu pritraukia rezervus, tai tos rezervus ir sekinti. Bachmuto kryptyje Ukrainos pajėgos veda kontrpuolimo operacijas tiek šiaurėje, tiek pietuose ir pasiekė nedidelių laimėjimų. Nu, čia yra normalu, pas juos ten didelių laimėjimų nebus, visi suprantam, kad čia nebus sprintas, čia bus ilgas maratonas ir jie žingsnis po žingsnio eina būtent į priekį. Rusijos pajėgos naktį apšaudė. Vau, visai pamirštas dronų skaičius, 22 dronais kamikazėmis ir buvo paleistas 3 S-300 raketos. 16 Shahed dronų buvo sunaikinta. Tai čia visai neblogas rezultatas, apie S-300 nieko nepranešama, tai greičiausiai pasiekė tikslą. Vienas iš Shahedų, aišku, pataikė Sumuose SBU pastatą, ten Sumuose praskrydo 3 dronai. Bet vienas tik tai pataikė į SBU pastatą. Taip, atliko 52 oro antskrydžius ir atliko 77 apšaudimus iš reaktyvinių ugnies sistemų. Priešas savo pajėgumus nukreipė Limano, Bachmuto, Marinkos, Avdievkos kryptim. Ten koncentruoja savo pajėgumus ir bando daryti kontrpuolimą, išstumti ukrainiečius savo pajėgų, bet kol kas nesėkmingai. Priešo aktyvumas išlieka intensyvus, per parą atliko per 40 puolimo operacijų, tai yra daug. Baltarusijos pasienė ramu, be pakeitimų, ten kaip visada bulvinis prezidentas daro savo reikalus, įsivaizduoja, kad dabar išgelbėjo Putiną, aišku, neaišku, ką ten su Prigožinu sugalvojo daryti, bendrą verslą, ar tiesiog gudriai prichvatizavo verslą ir dar sugalvos tapti pasinaudojęs Prigožinu, sakykime, Rusijos prezidentu. Čia su batika visko gali būti. Bendros sąjungos, sakykime. Taip. Priešas atliko 2 oro antskrydžius į Sumus. Čia pasienio zonoje bei apšaudė iš artilerijos Sumų ir Charkovo regionus. Tai čia pasienio zonoje. Tai, nu, ten yra standartinė situacija, kur ir turėtų civiliai gyventojai būti patraukti nuo iš tos apšaudimo zonos. Ir būtent puikiai dirbti turėtų Ukrainos artilerija. Bet nežinom, realios situacijos, kas ten kaip, bet realiai vis dėlto rašistai nerimsta ir šaudo iš savo teritorijos į ukrainiečių gyvenamus rajonus. Kupiansko limano krypti rašistai veda agresyvų puolimą, ugnį paremti naudoja aviaciją. Čia labai stipriai naudojama aviacija ir jie vis dėlto nenurimsta ir nori perimti būtent iniciatyvą šitoje kryptyje. Tai Bachmuto kryptis. Rusai naudoja intensyvų artilerijos ugnį ir aviaciją. Sunkus mūšiai buvo atremti Grigorievkos, Jėganėje, vakarų Ivanovskoje ir ryčiau Bėlojų Horų rajonuose. Čia rašistai bandė kontratakuoti, bet jiems nepavyko, tai buvo sustabdyti. Ukrainos pajėgos juda tiek iš šiaurės, tiek iš pietų Bachmute, tai yra apeidinėje Bachmutą ir bando jį vis dėlto padaryti operatyvinį tą, kaip jie vadina, apsupimą, tai yra dalinį apsupimą, kad rašistai galėtų atsitraukti, jeigu ne, tai uždaryti žiedą ir ten juos sunaikinti. Taip, naujos prasidėjo žvalgybo mūšių jau Krasnapolio kryptyje, tai yra šiaurėje. Tai vat apie ką ir kalbu, jau iš šiaurės pusės bando toliau lysti gilin. Jeigu Krasnapolio krypti prasidėjo žvalgybų mūšių, tai yra klausimas, kada pajudėsi tą kryptį. Avdievkos krypti vyksta pozicinis karas ir artileriniai dueliai. Čia nieko naujo. Marinkos kryptis. Čia rašistai daro pulimus ir gan intensyvius. Bet pasistumti į priekį kol kas nepavyksta. Lygiai tas pats. Pozicinis karas. Daugiau nieko. Berdiansko krypti priešas bando kontraktuoti Rivnopolio kryptyje, bet nesėkmingai. Puola, atsitraukia, persigrupoja ir vėl nesėkmingai puola. Berdiansko kryptyje Ukrainos pajėgos pasistumėjo apie 2 km į priekį. Tai buvo oficialiai pranešta, bet kurioje kryptyje, kurioje vietoje niekas nesako kol kas, bet tai yra geras rezultatas. Zaporižės kryptyje yra nežymus pasistumdymai Petihankų kryptyje. Čia priešas laiko gerai gynybą, ji yra ešalonuota. Plius pridengėti minų laukais. Taip, ukrainiečiams ten bus sunku judėti. Kitaip nieko nepadarysi. Teks kažką galvoti. Chersono kryptyje rašistai ruošiasi
pozicijas gynybai, kad jeigu ukrainiečiai prasilauštų, kad galėtų stabdyti. Taip pat apšaudo dešinį Dniepro krantą, pilnumoj nuo Nikopolio iki Nikolajevo srities ir jokio sąžinės graužaties. Taip pat vėl vyksta intensyvios kovos ties Antonovkos tiltu, ten pagal neoficialius, jau pagaliau kažkokie neoficialūs duomenys pasirodo, kad veikia sopas ir yra atkovota apie 10 kvadratinių kilometrų, tai grubiai 3×3 kvadratas, kurį laiko kaip plasdarma ir iš to bando jie išvystyti greičiausiai, paruoš plasdarmą, daryti perkelas, vystyti toliau puolimą būtent iš Chersono pusės. Iš ten tikrai bus puolimas, nes jis yra lengviausiai įveikiamas, sakykime, mažiausiai pridengtas ir mažiausiai paruoštas gynybai. Ukrainos pajėgos atliko 16 oro atakų į priešo susitelkimo rajonus, reaktyvinės ugnies padaliniai sunaikino vieną rep, 3 susitelkimo rajonus, 26 artilerijos padalinius ugnies pozicijoje ir 2 priešlėktuvinės sistemas. Likviduota virš 770 okupantų, 2 tankai, 9 šarvuočiai, 32 artilerijos sistemos, 6 reaktyvinės ugnies sistemos, 3 priešlėktuvinės sistemos, 28 žvalgybiniai dronai ir 9 automobiliai. Tai, ką rodo, tai, kad rašistai puikiai naudoja dronus, tai žvalgybinius dronus, tada paskui juos atskrenda būtent Zala dronai, kurie puikiai naikina ukrainiečių priešlėktuvinės sistemas. Tai vat, jie labai tai nusitaikė yra ir dirba tą kryptimį. Ką aš norėjau kalbėti apie būtent lėktuvus. Reikia pirmiausiai išanalizuoti, kam yra skirti lėktuvai. Dar kartą. Pirmas dalykas, lėktuvai yra skirti transportuoti bombas, raketas, iš oro paleisti į numatytą taikinį. Kas gali kompensuoti šitą reikalą? Tai yra raketos žemė-žemė, tai tas pats Heimersai, Shadow, toliau tos pačios haubicos, minosvaidžiai. Ta prasme, viskas, kas šauna nuo žemės, tai yra tos pačios raketos, sakykime, tik tai jos yra šiek tiek brangesnės, negu paleidžiamas iš lėktuvo. Lėktuvai pagrindė yra skirti tam, kad pridengti kolonas iš oro. Šiam momentui rusai neturi persvaros oro, kai matom, neturi. Tai nuo ko saugos tie lėktuvai? Vėlgi, klausimas, ar reikalingi tikrai F-16. Galbūt užtektų ir migus perdaryti, sakykime, būtų pigiau. Ir antras dalykas, kad jau yra visa bazė parengta. Tai yra remonto bazė, aptarnavimo bazė ir taip toliau. Jeigu aš neklystu, žydai, Izraelis, tiksliau, perdarinė migus į naujus ir praktiškai jie prilygsta, jų valdymo sistemos prilygsta F-16. Tai čia galbūt būtų pigesnis sprendimas, bet vėlgi, tai yra politinė valia. Tai dėl to aš laikausi tos nuomonės, kad šiai dienai lėktuvai, aišku, duos gerai, jie apsaugos oro erdvę nuo dronų, kai kurias raketas galės perimti anksčiau laiko, bet tai yra tik tai priedas. Bet puolimo metu jie nedaug pagelbės, nes kadangi rusai kol kas nenaudoja, neturi oro persvaros. O kad ką gali panaudoti daliniams apsaugoti, tai šiai dienai būtent tankų medžiotojas, tai yra K-52 rusų, yra pavangiausias, bet jeigu jie puolimo kryptėje išstatys zenitinius pabūklus Iris T arba Gepardus, taip pat galbūt kitas oro sistemas, tai jos ir pridengs būtent puolimą. Taip, norėjau pasakyti, kad dėl lėktuvų visų tos paramos aš kol kas laikausi tos nuomonės, kad jų kol kas nereikia. Reikia išnaudoti tas sistemas, ką turite, ir kadangi rusai nedominuoja oro erdvėj, tai lėktuvai šitoje vietoje nepagelbės, nes kadangi tai yra platus minų laukas ir pozicijos pridengtos būtent minų laukais ir ešalonuotos, tai lėktuvai šitoje vietoje tikrai nepadės, nes artilerija, reaktyvinės ugnies sistemos, kurios gali būtent tai ir atstoti, būti kaip atsvaras lėktuvams. Tiek ir tenorėjau šiandien. Dėkui, kad vėl prenumeruojat, spaudžiam like, jeigu prisidedat prie Contribui, vėlgi tas pats neprisidedat, gerai, prisidedat dar geriau. Visiems dėkingas už bet kokią paramą, moralinę, ypač palaikymą nuo vatnikų ir iki rytojaus apžvalgos. Rytoj tikrai bus, nevėluosiu.